Labas vakaras, labas vakaras, labas vakaras, labas vakaras, brangiai žmonės, labas vakaras. Kaip jūsų trečiadienis, kaip jūsų nuotaikos? Kol Lietuva grimzda toliau į koronavirusą, yra tik tai vienas būdas, kaip išgelbėti visatą. Ir tai yra žaidimų balso vakarinis streamas. Labas vakaras, labas vakaras, labas vakaras Kiprai, labas vakaras Aidai, labas vakaras Mantai, labas vakaras Jūratė, Dovidai, what's up? Kaip jūsų nuotaikos? Arlandas iškart klausė, kokios nuotaikos po Cyberpunk naujienų. Prastos nuotaikos. Man atrodo, kad dar mes kaip tik praeitą kartą su jumis šnekėjom, kad... Aš sakiau, kad Cyberpunkas tikrai išeis lapkričio 19 dieną. Nope, pasirodo nevelnio. Perkelėje į gruodžio 10 dieną. Tai truputėlį sunkiau. Nuotaikos neblogos visai. Šiandien parodysiu jums, kas yra Super Mario. Parodysiu, kaip reikia žaisti šį nuostabų žaidimą. Labas Dovidai, labas Norvi, labas Husarai. Labas Aidai. Domantai, what's up? Kaip gyvojat? Mes šiek tiek su Sigitu bandėm per pastarąją savaitę žiūrėti, kaip čia sekasi maždaug ir kaip čia išeina kažką daryti su naujais kompais. Tai naujo kompiuterio dar kol kas nėra, bet ačiū Dievui yra konsolės, kurios truputėlį gelbėja situaciją ir truputėlį geriau. Story of Unboxing klausė, ką manai apie anonsuotą Assassin's Creed serialą. Labai gerai. Aš manau, kad Netflix'as teisingai daro, kad jie pereidinėja truputėlį į visą tą gamingo pasaulį, gamingo srytį galbūt netgi. Nes, nu, still tai yra visai cool dalykas. Su Witcher'u visi gerai jam pasisekė. Ten 21 metais turėtų išeiti Witcher'u antrasis sezonas, tai visai cool. O. Kad darysiu Assassin's Creed'u kažką, tai irgi manau, kad yra visai nice. Saulius klausė, labas, vėl bandysi visus banint? Jo. Jeigu bus žmonių, kurie norės labai stipriai banut, tai visą laiką. Mūsų moderatoriai stebi čatą, taip kad bendraukite atsargiai ir kultūringai. Nes bet kas galite būti užbanintas. Armizai, labas vakaras. Labas vakaras, Norvi. Ar žaisi Among Us? Ne, fu, mes nežaisim Among Us. Šitas žaidimas jau ir tapo nuobodus. Mes žaisim vieną geriausių žaidimų pasaulyje. Klasiką, nuo kurios viskas prasidėjo. Ir tai yra Super Mario. Aš suprantu, kad kai kurie iš jūsų galbūt dar esat nelabai susipažinę su Super Mario ir kas tai yra. Aš jums labai greitai galiu paaiškinti maždaug, kas yra Super Mario ir kaip reikia žaisti šį nuostabų žaidimą. Labas džiugai, labas vakaras visiems. Labas vakaras visiems. Ok. Aš galvoju, galima pradėti nuo kažko iš sunkesnių gal lygių, nes mes esam juk ekspertai. Modestas klausia, sveikas, kaip sekasi tau nuostabiai. Labas vakaras. Saulius klausia, kokie dar planai nusimato šį streamą. Planai nusimato nuostabus. Padaryti, ko gero, geriausią streamą rytų Europoje. Manau, kažkas tokio. Rajonas rašo, žino, vyresni Mario. Labai gerai. Tai čia vat, Super Mario Maker'is tom ir yra nustabu žaidimas, kad jisai sudarytas iš daugybę skirtingų Mario žaidimų. Ir tai yra toks game'as, kur patys žmonės gali kurti Mario lygius, kas yra labai cool. Ir šitas žaidimas tikrai vienas iš tų... Norėjau sakyti, čia yra vienas iš tų žaidimų, kuris kartais labai reikalauja daug tavo nervų. Ir ypatingai tuose lygiuose, kai atrodo, kad viskas einasi labai gerai ir tada vienu momentu viskas labai stipriai greitai neišeina tau. Vat pavyzdžiui, kaip dabar.
Aš tiksliai net nesuprantu, ką tiksliai čia reikia padaryti, kad pereitą lygį. Mačiau, kažkas klausė, Tomelis klausė, kokį žaidimą rekomenduotum lakrūčio 19 su PlayStation 5 pasimti. Norėjau pradėti su Cyberpunku, bet su PlayStation 5, o tu turėsi PlayStation 5? Tomai, tu iš kažkur gavai PlayStation 5? Nes jeigu tu gavai PlayStation 5, tai, ką žinau, aš manau, kad Spider-Man'o tas žaidimas, nu, vienas iš gėjimų, kurį tikrai verta pasimti, yra Spider-Man'o tas naujas gėjimas. Miles Morales, kaip jis tai ten vadinsis. Arba, kaip visi normalūs lietuviai, gali pasimti NBA ir džiaugtis tuo žaidimu irgi. Ah, yes. Labai daug reikalavęs laik šitas gėjimas susikup. Ah, tai ką čia man reikia padaryti, palauk. Supratau, praslysti jaučiu. Edgaras oficialus PlayStation fanboys. Aš nesu oficialus PlayStation fanboys, aš sėdžiu prieš jūs šį vakarą ir žaidžiu Super Mario, tai koks aš fanboys tavęs su šitogi PlayStation'o. Switch'as šiaip irgi nustabi konsolė. Saulius sako, Super Mario yra oldschool'nis Dark Souls. Jo, šiaip visai neužilgo ir pabandysim pažaisti Super Mario. Yra toksai Super Mario dabar išleistas, Super Mario 35. Čia vos ne kaip toksai Battle Royale Super Mario yra. Ir tas game'as iš esmės yra tokio, kad lygio, kad žodžiu visi susijungia. Ir vieni prieš kitus žaidžia, kol galų gale lieka vienas žmogus. Aaaa! Beveik. Yes! Pirmas yra! Nice! Šitas žaidimas sukelia kur kas daugiau emocijų, negu kiti. Justas klausė, čia per Switch'ą loši. Kaip tik norėjau paklausti apie Nintendo Switch'ą, ar verta imti atnaujintą versiją su didesnė baterija, ar verta laukti kitų metų Nintendo Switch Pro. Aš manyčiau, kad... Ne, o, jo, jeigu išleisiu Pro versiją. Aš nežinau, aš pats labai esu nekantrus žmogus ir aš pasiėmiau tagį Nintendo su mažesne baterija. Ir kartais, žinok, reikia pripažinti, kad kartais norisi, kad būtų daugiau truputėlį baterijos ir vietos tam game'e. Tai yra baterijos Switch'e. Ypatingai, kai žinai game'inį lovą ir nori kažko kito. Maurinus rašo, iš pirmo karto, Edgai, iš pirmo, yes! Vat čia yra tas dalykas, apie kurį mes kalbėjom, čia yra, galima sakyti, Super Mario Battle Royale režimas. 35 žmonės žaidžia vienu metu. Ir lieka tik tai vienas žmogus. Džiugas klausė, kas geriau, PlayStation VR ar Nintendo Switch? Aišku, kad PlayStation VR. Nu, manau. Nors ne, PlayStation VR'as, man atrodo, yra labai prastas dalykas. A Nintendo Switch'as tam tikrose vietose gali būt kur kas fainiau. Justas klausė, ar čia per Nintendo žaidė? Yes! Yes, we're playing Nintendo games! 3, 2, 1, važiuojam. Čia šiek tiek oldschool'nis labiau tas Mario bus, ir vat čia būtent yra ta versija, kur galima... Jeigu pasižiūrėtumėt viršui, dešinėjom kampe, aš šiuo metu esu 31 iš 34. Nu ir vat čia yra tas visas Battle Royale principas, kad tu turi likti pats paskutinis, pas pirmas. Ir visus eliminėti ne va tokiu maždaug būdu. Šitą labai reik pasimti gelytę. Damn. Ir žodžiu, taip esu saunini. Ir kas svarbiausia, su kiekvieno nužudytų priešų aš gaunu truputėlį laiko. Dėl to labai lagint aš negaliu, aš turiu visą laiką judėt plus minus, kad gaučiau šiek tiek... Ok, pala, ta. Į tunelį aš negaliu įlys, nes čia tok truputėlį levelis. Ir matot, aš dabar likau 24, kas yra labai prastai. Nekai remašą padaryti. Kaip manote apie Resident Evil 8 Village išėjęs 2021 metais? Aišku, kad išėjęs, o jis neturėtų, kodėl jis turėtų neišėjęs 21 metais? Kažkas klausė, ar padarė Edgarai PlayStation 5 preorderį? Ne! Norėčiau, bet PlayStation 5 preorderį dar neina padaryti, nes jo niekur nėra Lietuvoj. Deficitas! Dovydas klausė, ar bus kitų žaidimų be Mario? Gal. Gal bus šiandien surprizų. Negaliu aš iš karto tau visas kortas atvert.
Pam, pam, pam. Ah, okay. Reikia bent jau top 10 prasimušk, kas jau būtų, man atrodo, visai nieko. Okay. Damn. Vat geriausia, kai šitą powerą pagauni ir tada, aišku, numiršti iš karto vėl palietęs tą grybelį. Jėzau. Nes ar pats mėgsti šiaip pažaisti su kompiuteriu? Ne, labiau su tavo mama mėgstu pažaisti. Nekenčiu kompiuterinių žaidimų. Tai yra tiesiog nervų tampimas ir leidimas laiko visiškai veltui. Ar žaidėjai The Witcher 3 ant Switch'o, klausė Justas, ar ne per daug nuskėlintas žaidimas? Jis kažkiek yra nuskėlintas ir ta rezoliucija, man atrodo, yra sumažinta ant Switch'o, bet come on. Tai kad jie sudėjo tokį žaidimą kaip Witcher'is į Nintendo Switch'ą, tai čia jau yra, man atrodo, wow. Kad jie sugebėjo įgrūsti tokio dydžio game'ą. Drelį, kur tu gali tiesiog gulėdamas lovai pasiėmęs tą mažą Switch'ą savo rankose laikyti ir žaisti. Tai yra labai nice. Čia failas, čia buvo failas. Šitas sunkus. Man atrodo, prieš tai, kur Super Mario Maker'ime žaidėm, yra truputėlį lengvesnis. Šitas labai sunkus. Kažkaip, kai neįpratęs, labai sunku įžaisti. Pabandom čia. Vakaris klausė, ar laukiu GTA 6. GTA 6, man atrodo, mes visi laukiam, bet aš bijau, kad žinokit, iki GTA 6 dar reikės truputėlį palauk, nes ne taip viskas greitai su to GTA 6. Bet kaip ir praeitą kartą kalbėjom, man atrodo, apie GTA 6, kad yra labai daugybė priežasčių, dėl ko būti excited dėl GTA 6, nes tas game'as, ta prasme, ką žaidė Red Dead, patys suprantat, kiek jie įdėjo daug detalių ir kiek į mažus dalykus sukišo visko. Vien dėl to, man atrodo, GTA 6 bus kažkas neįtikėtinų, nes ir taip Hebra jau dirba. Jeigu jie tiesiog pasimtų tą GTA 6 ir uždėtų jį ant kokio Red Dead'o viso varikliuko, nežinau, gameplay'ų tą patį paliktų, viską tą patį. Net ir grafikas galėtų tas pačias palikti, bet tik tai žemėlapį paliktų. Jau būtų, wow. Nu ir ta prasme, viską perkeltų į dabartinius laikus. Tikrai viskas būtų labai labai cool. Bet iki kad aš šešto, žinokit, man atrodo, reikės palaukti. Sigitas kažkurioje žaidimo balso ir power'o laidoje sakė, kad GTA 6 turi išeiti... Kada jisai minėjo, kad GTA 6 turi išeiti? 2022 minėjo lygį ir galbūt. Nu tai tipo. Aš turiu tik tai 10 sekundžių. Aaaa! Kaip negerai. Ai, gerai, labai dabar negera situacija yra. Dar negeresnė situacija. Ah, fuck. Džiugas rašo, aš tai labai noriu Super Mario Game and Watch. Noriu pažaisti ir žiūrėti? Prašom. Modestas klausė, ar žadi žaisti, kaip išeis Resident Evil 8 Village. Ne, modė, šiaip aš labai nemėgstu siaubo žaidimų, bet... Bet gal, nežinau, tame yra esmė. Lyg ir labai baisu. Justas klausė, pasakyk Sigitui, kad pasidomėtų apie Nintendo Switch Pro, daugiau ir papasakotų per Power'o laidą. Nintendo Switch mes, man atrodo, nekartą jau minėjom žaidimų balso ir power'o laidoje, kad čia yra toksai kaip Apple. Jeigu yra PlayStation'as ir Xbox'as, kurie dažniausiai kovoja tarpusavyje, tai yra va tas per viduriuką Nintendo Switch'as, kuris toksai yra awkward brolis, menininkas,
kuris kūrė va tokius žaidimus kaip Super Mario. Bet indie žaidimams ir visokiem tokiem dalykam, man atrodo, Switch'as yra nuostabi platforma. Ne, rimtai reikės perjungti tą kitą Super Mario Makerį geriau. Super Mario Makeris 2 yra realiai toks Super Mario žaidimas, kur tu viename žaidime turi visus Super Mario, visas Super Mario dalis. Nuo pačios pirmos iki paskutinės. Tas yra labai nice. Kodėl tavo kėdė šviečia? Nes čia yra tokia kėdė, Force Lightning, kažkas, kažkas. Ir šiaip gali būti, kad tai greitai nusto šviest, nes aš powerbanką pamiršau normaliai pakraut. Bet žaidimo balso YouTube kanale yra visas video review apie šitą kėdę. Ir ten parašyta yra parodyta, kaip mes susigytų čia bandėm ją visą sudėti. Šitas gėjimas yra tiesiog kažkas neįtikėtina. Deimantas Lašo, sveikas Edgarai, hello! Sveikas, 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 hello! Laurinas rašo, GTA 6 tai dar toli, bet Elder Scrolls 6 yra dar toliau. Jo, bet klausimas, ko tu labiau lauki, ar GTA 6 ar Elder Scrolls 6? Nu, come on, man atrodo, kad GTA 6 vis tiek yra. Nu gerai, daugumoj GTA 6 yra labiau laukiamas žaidimas. Aivaras klausė, labas vakaras, ar seniai pradėjai streamą? Ta prasme, mes jau kokias gal 6 valandas streaminam, Aivarai. Aš nežinau, kur tu buvai. Bet aš jau 6 valandas čia sėdžiu ir kalbu su žmonėm. Labas rytas, Aivarai. 6 valandas praėjo, mes tiek turėjom gero kontento, kurį tu praleidai. Gėda, Aivarai, gėda. Labai gėda. Ignas rašo, ko tu čia nervuojas? Nes labai nervina šitas žaidimas. Mes įsijungsim dabar levelius, kuriuos sukūrė patys žmonės ir pabandysim įsijungti truputėlį sunkesnį lygį, pavyzdžiui, expert ir pažiūrėt, kaip šiandien seksis. Nes su Super Mario yra tas reikalas, kad šitas gėjimas jis gali labai stipriai nervinti, bet jis tuo pačiu gali labai būti nice, kai tu perini kažkokį tam tikrą labai sunkų lygį. Laurinas sako, asmeniškai man Elder Scrolls 6 yra geriau negu GTA 6. Tau Elder Scrollsai yra geriau negu GTA 6, rimtai, Laurinai? What? Parašykit komentaruose, kuris gėjimas yra geriau, Elder Scrolls visą seriją ar GTA seriją? Tiesiog komentaruose, kas yra geriau? The Elder Scrolls, visi Skyrimai ir taip toliau, Oblivion, ar visa GTA serija su visais San Andresais, Vaisyčiais, penktų GTA ir taip toliau. Kas yra geriau? Laurinai, tu pamatysi, ką Masė galvoja. Tiesiog stebė komentarų, vat visą tą sekciją. Garantuoju, kad 8 procentų žmonių rašys, kad GTA, ane? GTA, Simonas rašo, GTA, GTA, Simas rašo, GTA, GTA, Elder Scrolls parašė Saulius. Tikrai GTA, nu come on, Hevra, GTA, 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 GTA vien dėl San Andreso, GTA 6, GTA. Cyberpunkas Dovydas parašė, Dovydai ne apie Cyberpunką dabar, dabar kalbam apie kas geriau, GTA ar Elder Scrollsai. Elder Scrolls, nu, jo, be abejonės irgi yra žiauriai geras gėjimas. Ir žiauriai gera serija su, ta prasme, tokiais žaidimais, kurie yra wow. Nu bet GTA yra GTA, net savo tėvam galit pasakyti GTA ir jie greičiausiai žinos, kas yra GTA. O kai tėvam pasakysit, kas yra Skyrimas, nu, nežinau, ar jie labai žinos. Man jau čia reikėjo tą pasimti, ne? Ir aš dabar nepereisiu. Jo, reikia tą padarysimti spiruoklę. Saulis rašo GTA wins. Jo, aš sakiau, maždaug, nežinau, procentaliai sunku pasakyti, bet ko gero 90 procentų žmonių komentaruose tik aprašė, kad GTA yra geriau negu Elder Scrollsai. Nu, nes GTA yra GTA ir atsiprašau, man beveik. Story of Unboxing parašęs, koks skirtumas, kuris geriau vis tiek abu žaisiu. Nu taip. Gal matai, kai kuriam žmonėm reik pasirinkti, kurį žaidimą pirkti, jie negali viską iš eilės pirkt, kaip tu.
Ne. GTA yra klasika. Laurinas sako, Elder Scrolls kažkas kitokio. Jo. Elder Scrolls yra ypatinga RPG. Bet gerai, Laurinai, vat kadangi jau pradėjom tą temą, koks yra Elder Scrolls, kurie tu Elder Scrolls geriausi? Ir kaip sunku pasakyti Elder Scrolls, ne? Elder Scrolls. Skyrimas. 100% sakysi Skyrimas. Tiesą pasakius, man atrodo, Skyrimas ir labiausiai išpopuliarino visą Elder Scrolls seriją. Aišku, buvo ir kitų prieš tai game'ų, bet Skyrimas buvo tas, kuris tiesiog, nu, jau buvo tas ar ne? Ignas parašė, tai gal sukurk stropulų ir seiškinsim visiem laikam. Tai nereikia stropulų, tu pagal komentarus matai, kad laimėjo GTA. Nu, nes GTA yra GTA. Ir šiaip įdomu būtų pasižiūrėti pagal pardavimus, kas labiau parduotas reikalas yra. Pavyzdžiui, koks kelintais metais iš viso išėjo Skyrimas. Ir pavyzdžiui, palygint su panašių metų GTA. Tikrai GTA permuš visą tai, nes aš manau, kad nu tiesiog eiliniam žmogui, kuris tik ką prisėdo, kur kas lengviau yra pradėti ir žaisti kokį GTA negu Skyrimą. Labiau relatable yra GTA visa serija. Automobiliai, ginklai, ten moterys, o Skyrimė kas, drakonai. Šiaip man atrodo, aš nesu labai didžiulis Elder Scrolls ir tų Skyrimo fanas, nes tie žmonės, kuriem patinka visokiausi Elder Scrollsai ir taip toliau, jiem greičiausiai... perėjau! Jiem greičiausiai patinka ir visokie... Nice, checkpointas! Žiedų valdovai ir taip toliau, o man Žiedų valdovas kažkaip niekada gyvenime nebuvo kažkas tokio wow. Aš suprantu, kad dabar jūs visi išsijungsit šitą streamą dėl to, ką aš pasakiau, bet nu atsiprašau. Aš tiesiog išsakau savo nuomonę. Ainis parašė, ir tau nebuvo baisu filmuoti video, kada dar tik pradėjai filmuoti. Kokį video? Man visada yra baisu, man dabar yra baisu čia būti su jumis. Bet kažkaip savo baimės gerai įveikt. Beveik. Aš jum atsakau, šitą levelį praeisim. Tikiuosi, kažkas skaičiuojat, kiek kartų aš jau miriau. Man atrodo, mes turim pirmąjį baną. Abro parašė, nustok žaisti, vis tiek nepereisi. Užbaninkit, prašau, šitą žmogų kažkas. Kaip minimum 3 mėnesim. Sakt. Labai gerai. Beveik. Šiaip šitas sunkus lygis, matėt, man atrodo tik tai 5% žmonių, kurie išbandė šitą levelį, jį perėjo. Dovidas prašė 27 kartas. Dovid tikrai negali būti 27 kartas. Mažiau. Ne. Negi jau 27 kartas. 15 gal koks buvo dabar. Tikrai ne 27. Gerai. Aš norėjau sakyt, žiūrėkit, toj perėsiu lygį. Ignas klausė, ar yra moderatorių. Turėtų būt, va taip Sigitas ir rūpinasi savo streamais. Vargšas Edgaras turi viską pasidaryti vienas. O šiaip galiu duoti čia kokias nors moderatorius ar administratorius privilegijas? Jeigu galiu, tai būtų visai kieta. Edgarai, labai nuliūdai, kai Cyberpunk nukėlė mėnesiui. Jie nenukėlėjo mėnesiui, jie nukėlė kiek ten, 21 dienai. Aš nežinau, ar tai yra liūdesys, kiek labiau galbūt pradžiai buvo nervas, nes man vakar tiesiog Sigitas vakarės kontė screenshotą, kur parašyta buvo, ir aš pradžiai pavadinau jį labai negražiu žodžiu ir pasakiau, kad jis nusišneka. Ir tada pasirodo, čia buvo realiai naujiena, kad Cyberpunkas buvo atidėtas. Ir... aš skaičiau po to jų laišką, ir jie visą tai paaiškino, kad jie atidėjo žaidimą todėl, kad... jiem reikia išbandyti versiją ant visų versijų, tai yra ant senos kartos konsolių, naujos kartos konsolių ir taip toliau. Tai, ai, nu kas deda ten ta? Tai va, Cyberpunk'o devai, CD Projekt Red, sakė, kad jiems Cyberpunk'ą reikia išbandyti ant visų konsolių, senos, naujos kartos konsolių ir dar asmeninių kompų. Dėl to jiem reikia tiesiog daugiau laiko, kad, nu ten, nepaisant kokia pas jūs būtų geležis, kad visiems tas game'as eitų gerai ir kokybiškai. Dėl to jam ten, tipo, reikėjo truputėlį daugiau laiko. Ir spėkit, kas perėjo šitą lygį! Yes! Dar kažkas manim netikėjo.
Rekordas pasaulinis buvo 27 sekundės, aš užtrukau tik tai 2 minutės ir 29 sekundės. Moliugas parašė, kaip tau nervai laiko šitą žaisti? Nelaiko. Aš tiesiog dažausi plaukus. Aš visas žilas dabar esu, bet aš persidažau labai dažnai plaukus, kad jie būtų juodi. Nereikia sveikinimo, ačiū. Nereiktų gėlių, nereikia tų gėlių, nereikia. Baikit to, nereiktų gėlių. Neneškit, neneškit, neneškit. Eikit jau, baikit su tom gėlėm. Ok, Simple Sky Platforms. Kaizo nenoriu. Pasakykit man skaičių vieną. Ir tada išrinksim kažkokį mapą iš visų šitų. Man reikia vieno skaičiaus. Gerai, kad nebūtų labai aukštas. Tarkim, nuo 1 iki 15. Pasakykit skaičių. Nuo 1 iki 15. Pats pirmas, kuris parašo, tą levelį ir pasiemam. Nuo 1 iki 15. Nuo 1 iki 15 man reikia skaičiaus. Laurinas rašo, šiaip 15. Gerai. 15 lygis bus kažkas užrašyta japoniškai. Ir bus speedrunas. Nu, pabandom. 15. Pats pirmas prašė story of unboxing, tai žaidžiam 15 lygį ir dabar mums reikia būtinai pereiti. Speedrunas reiškia, kad jis bus labai greitas ir man reikia siaubingai susikaupti. Iš pirmo karto. Iš pirmo karto bus, pamatysit, iš pirmo karto. Aaaa, beveik iš pirmo karto. Beveik iš pirmo karto. Šitas netrodo labai sunkus. Įdomu, kiek procentaliai žmonių jį perėjo. Ok, du kartus meriau. Ir... Velnės, dabar tik tai nesimato, man kamerą reikia patraukti. Viršutiniam dešiniam kampe yra laikmatis, kur yra laikas surašytas. Kiek užtrunka, kiek aš turiu laiko pereiti šitą levelį. Palaukit sekundę. Va. Dabar jūs matysit. Viršutiniam dešiniam kampe yra laikmatis. Ir man atrodo šitos mapas yra tik tai 10 sekundžių. Tai man realiai reikia pereiti per 10 sekundžių. Yes! Iš trečio karto ar iš ketvirto? Easy. Easiest game in the world. Gintaras parašė, kažkokių problemų rado Cyberpunk'e, jau buvo paruoštas day one patch'as ir tada išleido su klaidom. A ne? O tai jie... Nu kad... Day one patch'ą išleido su klaidom ar su ko? Kas iš ką išleido? Man reikia dar vieno skaičius. Parašykit kažkas skaičių nuo 15 iki 30. 3 kažkas parašė. Ai, 3 mirtis. Gerai, man reikia skaičius nuo 15 iki 30. Give me a number. Jaučiuosi dabar, kaip žinot, būdavo ta rusiška laida. Net tai šiol, man atrodo, yra Polia Čiudės, kur ten suka tokį didžiulį tą ratą ir ten sako Prisv studiju! Aštuoni, dvylika. Kažkas, Danielius prašė aštuoni. Gerai, pasiemam aštuntą lygį. Aštuntas lygis, o irgi speedrunas. Lift jumper. Ir va dabar matot, parašyta. Tik tai 6% žmonių, kurie bandė žaisti šitą lygį, perėjo. Ir iš viso šitą lygį bandė žaisti kiek? 17 000 žmonių ir perėjo tik tai 1000. Garantuoju, kad pateksim į tą 1000 ir mes kartu su jumis. Random parašė daug nežinaučių, kokie skaičiai eina tarp 15 ir 30. Nu ir ką, išmoksim kartu matematikos. Bet čia ne speedrunas, čia yra tiesiog sunkus lygis, kurį aš auninu. Kažkaip man atrodo, kad man Super Mario sekasi kur kas geriau žaisti negu Warzone. Laurinas klausė, ką manai apie naują iPhone'ą, Edgarai. Manau, kad jie galėjo padaryti ekraną galų gale 120 Hz. Tada aš būčiau įpirkęs. Šiaip ne, aš nežinau. Aš labai kurį laiką noriu nusipirkti iPhone'ą. Ir... Nu velnės. Nes aš visą gyvenimą turiu Android'us ir man visi sako, nepirk iPhone'o, nes ten, nu, neapsimoka, yra overpriced dalykas ir taip toliau.
Bet kai visą gyvenimą turėjai Androidus ir kažkaip norisi išbandyti galų gale kažką naujo tą iOS operacinę sistemą. Aš net nebėjau, kad dabar iš visų, vat, kas žiūri, tikrai kažkas turi tas iPhone'us. Ir aš esu nekartą girdėjęs, kad žmonės sako, kurie turi Android telefonus, jie turėjo, tarkim, daug metų Androidus, ir tada vieną dieną nusprendė nusipirkti kokią nors iPhone'o telefoną. Ir viskas. Jie vieną kartą nusipirka iPhone'ą, ir jie tiesiog yra hooked. Ir tada po to visą gyvenimą jie perka tik tai iPhone'us, nes, nežinau, ar iOS'as tas yra toksai labiau priimtinesnis, fainesnis. Bet aš norėčiau visai išbandyti, ir tada dėl to norėtųsi nusipirkti tą naują iPhone'ą. Bet kad jie vėliai kainuoja milijoną. Nu kiek naujas iPhone'as kainuos? 1100 kažkas tokio, 1200 Lietuvoj. Nu tas normalus iPhone Pro jau, 12 ar kaip ten. Bet norėčiau, jeigu kažkas norit man padovanoti naują iPhone'ą, tai drąsiai. Priimčiau jūsų tokią dovaną tikrai. Kažkas prašė, ar žaisi Warzone'ą. Jo. Žaisiu. Warzone'ą aš šiandien žaisiu. Tai yra, atsiprašau, aš jau žaidžiau Warzone'ą. Bet nepamatė idėją. Visą laiką, kai susikaupė, tada atrodo jautiesi toks yin-yang ir gali viską praeit. Uuu, kokia ten vieta nefaina. Labai nefaina vieta. Big skaičiatuvas prašė PlayStation fanboys žaidžia Super Mario per Nintendo, jo? Yeah? Aš jums sakiau, aš nesu PlayStation fanboys. Man patinka visos konsolės išskyrus Xbox'o, nes kam pirkti Xbox'o, kai gali turėti gerą kompiuterį tiesiog ir tada nereikia Xbox'o. Nu gerai, dabar vėl sakė žmonės, Game Pass'as, Game Pass'as, Game Pass'as. Hebra, kiekybė, kokybė. Kiek galima jum aiškinti? Kiekybė, kokybė. Jezau, kokio ilgio šitas levelis ir nei vieno checkpointo. Galima bent vieną checkpointą šitam levelį gauti. Koks jis ilgas? Čia bus jau gal. Yeah! Nice. Šitas geras levelis buvo, man patiko. Šitas žiauriai geras. Gintaras prašė, užkniso mane ekosistema iPhone'o, pradžiai visko, ką sukaupiai ant Android'o. Ekosistema ta visa užkniso? Bet aš irgi esu girdėjęs, žmonės, kurie sako, kad nusipirka iPhone'o, tada jau reikia eiti tą ekosistemą, bet irgi nesąmonė, ką aš išleisiu belinkiek pinigų ant iPhone'o ir tada man dar reikia nusipirkti MacBook'ą, iPad'ą, šitą smartwatch'ą jų. Nesu aš toks turtingas, ta prasme. Dar vienas žmogus parašė, visiškai sutinku, prieš 7 ar 8 metus nusipirkau iPhone'ą ir iki šios dienos tik su jais naudojusi. Va, sakau, iPhone'ai turi kaip kažkokį dalyką, kaip narkotikai. Skaičiaus reikia, hebra. Dabar šaukit nuo 1 iki 50. Skaičių, nuo 1 iki 5. Reik vieno žmogaus skaičiaus nuo 1 iki 5. Nuo 1 iki 50. Dar vienas žmogus parašė, bet šiaip nėra kosminės kainos 11, neįtikėtinai pigiai nusipirkau. Ok. Modestas parašė 49. Modestai, šitas levelis bus tau. 49 yra Happy Halloween! Happy Halloween! Tik tai 7% žmonių perėjo šitą lygį. Nu, pabandom. Modest levelis. Modestai. Tu pasirinkai šitą lygį, pažiūrim. Easy. Gerai, ne easy, atsiprašau, atsiemu savo žodžius. Modė, šiaip tavo levelis toks įdomesnis, vienas iš tokių įdomesnių. Čia labai svarbu taikliai tam tikrose vietose pašokti. Ko šitoj vietoj negerai? Ai, nes man reikia atsitrenkti į on tą raudoną kubelį ir tada aš... Nors ne, palaukit, nelogiška. Modė, man tavo levelis pradeda truputėlį nepatikt. Ne, viskas gerai. Viskas gerai. Aš galvoju, kad ten checkpointas bus, bet nebuvo.
Ervalifi paklausė, tai kaip tu žaisi Warzone, jeigu dabar žaidė ant Switch'o? Ervalifi, aš pamelavau, aš nežaisiu šiandien Warzone, atsiprašau. Aš esu melagis. Kodėl mane iššauna dabar tas vešlys? What? Kur... Man atrodo, modė tavo žemėlapis sugedo. Kur yra vežlys? Kuris anksčiau iššokdavo, dabar neiššoka, jis gal užsibagino. Ne, rimtai, šitoj vietoj turi iššokti tas... vežlys. Kodėl jisai neiššoka? Va, matot jį viršui? Tas... Jisai viršui yra. Kodėl vežlys nebeiššoka? Modė, aš ir turiu restartinti tavo levelį. Kažkas užsibagino. Gerai, iš naujo bandom. Va, iššoko. Tai gal aš čia failinau, gal man tiesiog reikia ant tos natos užmest, tada viskas bus gerai. Gerai, modė, atsiprašau, mes tuoj perėsim tavo lygį. Yeah, let's go. Jaučiu, jaučiu širdim, jaučiu, kad tuoj bus, kad šitas bus geras. Pereisim. Beveik. Klausia žmonės, ar pirksiu PlayStation 5. Taip. PlayStation'ą pirksiu tik tai, kai jisai pasirodys Lietuvoje, bet šiuo metu Lietuvoje, kiek girdėjau, su PlayStation 5 yra labai sunku ir yra deficitas ir neina PlayStation 5 nusipirkt. Bet kai tik tai jisai pasirodys, būtų labai faina. Šiaip... Man atrodo, kad vis tiek po išleidimo, tai yra po lapkričio 19 dienos, jie kažkaip turėtų daugiau paleisti tų PlayStation'ų į trasą. Nu, nes come on. Visi šventiniai laikotarpiai ir jie nori pasakyti, kad tokia didžiulė įmonė ir jie nepasirūpino tiesiog, kad visam pasauliu užtektų PlayStation'ą. Come on. Nu, faktas, kad jie turi daugiau išleisti. Tai man atrodo, gal su preorderis buvo truputėlį mažiau jų, bet su jau po lapkričio 19 dienos, aš man atrodo, kad atsiras šiek tiek daugiau tų visų PlayStation'ų. Nu ir kažkaip norisi tikėti, kad visiems... kad visiems užteks, bet... We will wait and see. Kažkas klausė, ar žaisi naują amnyžę? Ne, man labai nepatinka siaubo žaidimai, nebent... Nebent tik tai dėl jūsų brangiai. Bet šiaip man labai nepatinka siaubo žaidimai. Aš šiaip nesuprantu žmonių, kuriam patinka siaubo žaidimai. Kas su jumis yra negerai? Kodėl jums patinka taip... Save žalot kiekvieną kartą? Laimonas parašė, lavonas tas PlayStation'as penktas. Nesimuškit, prašau, čiate. Be pykčių, be nervų. Nesipykstam. Modė, man kažkaip tavo levelis pradeda truputėlį nervint. Tiesą pasakius. Kažkoks jisai labai toks... tikėjusi, kad bus lengvesnis. Kiek ten 6% žmonių perėjo? Kažkaip gal mano kontroleris sugedis. Dovidas parašė, visiems patinka siaubo žaidimai. Ne. Tik tai iškrypusiems žmonėms patinka siaubo žaidimai, kurie mėgsta save žalot. Nu, realiai, Hebra, jūs sako, kad jums patinka, kai jūs tiesiog gazdina. What? Kodėl? Kodėl jums patinka, kai jūs gazdina? Ir modė, man atrodo... Yeah! Nice. Modestai tavo levelis padarytas. Easy. Abro parašė, siaubo žaidimai yra gerai tuo, kad jie gali prajuokinti kitus. Nu ja, bet... bet žinai... Dėl kitų malonumo gal ir smagu pažaist, bet pačiam tai ką žinau. Skaičiaus reikia. Hebra, vėl skaičius. Simas pas pirmas prašė 18. Fairly precise platforming. Ne, Simai, ne. Šitą levelį perėjo tik tai 2,6% žmonių. 21 tūkstantis žmonių bandė šitą levelį praeit ir jį praėjo tik tai 582. Beveik
2,5 procentų žmonių perėjo šitą levelį. Košmaras. Aš jau dabar nebenoriu žaisti. Nu gerai. Kodėl? Kas pasiūlė šitą levelį? Simas, ne? O, Simai! Ne, aš nenoriu šitą levelį žaisti, Simai. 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 Jeigu Simas pasako, kad aš galiu šito levelio nežaisti, tada aš jį nežaisiu. Ok. Simai! Tavo levelis labai sunkus. Svarbu yra susikaupimas ir tada viskas yra įmanoma. Checkpointas! Gerai. Atsiemu savo žodžius, čia yra lengvas levelis. Bet gerai, gerai, gerai. Manęs jau pradeda po truputėlį patikti. Ypač šita vieta. Šita vieta fainesnė, kur reikia šokinėt. Čia toks labai precise yra. Simas parašė, nu gerai, gali nežaist. Ne, tai dabar tai aš jau noriu jį pereiti. Kai mes jau pirmą checkpointą pasiekėm. Aš tik tai tikiuosi, kad šitas levelis nėra labai ilgas. Buvo prašyta, kad ten berods 20 sekundžių, tai gal nebus labai ilgas. Jis on mane nukrito! Ne! Ten... Aaaa! Naurinas rašo monkey sounds. Jo. Jo, čia toks garsų kratinys truputėlį yra. Come on. Come on. Dėl Simo. Perinam šitą lygį dėl Simo. Matas sako, žinojai vėl perkelia Cyberpunk'ą. Jo, Matai, žinau. Kad perkelia Cyberpunk'ą ir nesu dėl to labai laimingas, bet man atrodo, kad vėl... Man atrodo, kad eilinį kartą gerai, kad jį perkelia, nes jie dar kartą įrodo, kad jie nori tą game'ą padaryti jau tokį pilną ir pilnai išdirbtą. Tai dėl to yra visai cool, man atrodo, kad jie nori game'ą padaryti tikrai kokybišką. Ir kad visiems būtų gera jį žaisti. Ir man atrodo, ten levelio pabaiga yra. Man atrodo, kad ten levelis jau baigėsi toj vietoj. Tikrai. Man atrodo, kad levelis toj vietoj jau baigsis, kas yra labai gerai. Simai, mes toj pereisim tavo levelį. Šito vietoj yra labai tokia, aš net neturiu vietos, tai prasme, išsibėgėti ir nieko padaryti, aš kartą mirštu. Kažkas paklausė, kada kitas streamas, tai kad šitas tik ką prasidėjo. Tai prasme, turėk saiko žmogau. Giedrius parašė, susikaupk ir įveik. Gerai. Giedriau, dėl tavęs. Dabar, norėjau sakyti, dabar pereinu. Kaip tau PlayStation 5 dizainas, klausė žmonės. Kaip tik dabar, man atrodo, vakar pradėjo pasirodyti internete video, kur žmonės pradėjo unboxingus daryti PlayStation 5. Ir koks kietina iš tiesų yra didžiulė konsolė. Jūs matėt, kokio didžio yra PlayStation 5? Ta prasme, jį lygino su PlayStation 4 Pro. Ir Pro atrodo kaip iš vis mažas kažkoks dalykas palyginus su tuo penktuoju pleisteku. Dabar smetėjom kaip gigantiškas Wi-Fi routeris. Ir aš vis dar nesuprantu žmonių, kurie sako, kad ta konsolė atrodo baisiai. PlayStation 5 atrodo labai gerai. PlayStation 5 yra graži konsolė. Come on! Come on! Come on, dėl Simo ir Giedriaus.
Dėl Simo ir Gedriaus. Dėl... Man šito reikėjo peršokti ir aš būčiau jau perėjęs visą lygį. Man liko peršokti patį... Nekenčiu. Nekenčiu kompiuterinių žaidimų. Tai yra kančia. Bet dėl Simo ir Gedriaus mes turim perėti šitą lygį. Primenu, kad šitą levelį perėjo tik tai 2% žmonių. Kiek ten? 20 tūkstančių bandė berods. Ir perėjo tik tai 2% iš tų 20 tūkstančių. Kodėl aš pastoviu mirštu šitoj vietoj? Come on. Come on, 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 come on. Jis ant manęs užkrenta, nesąmonė, kai jis yra miręs, jis neturėtų man duoti damage'o. Kai jis ant manęs užkrenta. Adomas rašo, susikaup ir veik lygį. Gerai. Šitą levelį mes turim perėti dabar dėl trijų žmonių. Tai yra Simo, Gedriaus ir Adomo. Tai yra trys žmonės, kurie manim tiki. Trys žmonės, kurie pasakė, kad tai yra įmanoma. Ir aš jums garantuoju, kad per sekančius tris kartus mes pereisim šitą lygį, nes tiesiog jaučiu, kad tai paeis. Beveik paeis, toj paeis. Jaučiu, kad tai paeis. Jackeris rašo, PlayStation 5 yra toksai futuristinis, o Xbox'as kaip kokie dėžė daiktams. Xbox'as kaip yra mini šitas šaldytuvas. Nu realiai, kieno dizainas yra geresnis, parašykit komentaruose. Tikrai, nu, aš labai noriu tikėti, kad didžioji dalis jūsų sakysit PlayStation 5, nes Xbox'as tiesiog yra kaip dėžė. Paprasta dėžė, kuri yra visiškai neįdomiai atrodinti dėžė. Su PlayStation 5 jie bent jau pasistengia kažkokį tai dizainą padaryti, nes PlayStation 5 realiai tiesiog atrodo arba kaip Wi-Fi routeris, arba kažkoks labai fancy pastatas. Modernus. Po šito levelio neduokit niekas Simui rinkti levelių. Ne! Ok. PlayStation 5. Šaunuoliai. Kas sakot, kad PlayStation 5 dizainas yra gražesnis, jūs esat visiškai teisus. O, jaučiu, kad dabar bus. Beveik. Abro rašo, abidvi konsolės yra geros. Jo, bet kažkuri vis tiek yra gražesnė. Ir tai yra PlayStation. Nu tiesiog atrodo, kad į PlayStation'ą tikrai į jo visą dizainą įdėjo truputėlį daugiau darbo. Negu kad į Xbox'ą. Xbox'ą tiesiog nusprendė, ei, padarom tiesiog dėžį. Viskas. Paprasčiausia dėžiai. Nieko įdomu. Su PlayStation 5 dizainui bent jau stengiasi, padarė kažką tokio... kas atrodo šiek tiek gražiau. Ir aš tai sakau ne dėl to, kad man tiesiog PlayStation'as labiau patinka, dėl to, kad realiai ta konsolė atrodo geriau. Nu, tikrai geriau. Kažkas parašė, ar matei Uncharted filmo nuotrauką su Tomu Hollandu? Jo, ir man atrodo, kad Tomas Hollandas labai neblogai atrodo, kaip Uncharted to tas Nathanas Drake'as. Nu, realiai, jam tinka. Dangeras prašė, svarbu gale, o ne išvaizda. Ne, Dangerai, svarbu yra žaidimai, o ne išvaizda ar gale. Svarbiausia yra žaidimai, nes juk žaidimai yra gyvenimas. O. Easy. Gedrius parašė, nesigirk, nes kai tu pradedi girtus, tu pralaimi. Ane?
Ane? Ane? Easy. Iš pirmo karto praktiškai. Glory Hunteris rašo, sveikas kaip einasi. Einasi puikiai. Tik ką perėjau labai sunku lygį ir patekau tarp 2% žmonių, kurie perėjo šitą levelį. Ok, man reikia vieno skaičiaus. 21, 25, 31. Bam. Nu gerai, 25. Mekka kupa. 5% žmonių perėjo. Viskas užtenka. Eik kažką įdomesnio pažaisti, kažkas parašė. Tau čia yra neįdomu? Tau šitas žaidimas yra neįdomu? Tau šitas žaidimas yra neįdomu? Kodėl tau šitas žaidimas yra neįdomu? Kas su tavim nėra negerai? Kokią klaidą padarė tavo tėvai tave augindami, kad tau šitas žaidimas yra neįdomu? Tai yra geriausias visų laikų žaidimas. Pamirškite apie GTA, Red Dead, Elder Scrolls seriją. Tai yra the best žaidimas. Glory Hunteris klausia, ar vėl bus staigmenos su Trackmania? Ne, Trackmanios šiandien tikrai nebus. Galbūt bus kažkoks dar vienas gėjimas. Galbūt bus dar vienas žaidimas. Aš dar tiksliai nenusprendžiau. Bet aš ant Switch'o neturiu labai daug žaidimų, bet turiu dar vieną žaidimą, kurį, kiek mačiau praeitą kartą, kai kurie žmonės norėjom, kad mes pabandytume tai. Aivaras klausė, kas geriau, Watch Dogs Legion ar Assassin's Creed Valhalla? Nežinau, nes nei vieno, nei kito aš dar nežaidžiau. Bet greičiausiai, kad nei vienas iš tų žaidimų nebus labai geras, tiesą pasakius. Ai, beveik perėjau. Man atrodo, kad abu tie gėjimai bus tokie, žinai, tipo. Nes Assassin's Creed'as, Valhalla bus tiesiog Odisėjos riskinas. Ir tiem, kam patiko Odisėja, greičiausiai patiks ir šitas. Bet bet Watch Dogs'ai kažkaip man atrodo, kad irgi gali labai greitai nuvilti žmonės. Nes tai yra toksai, tipo, tas gėjimas. Nežinau. Kokius žaidimus turiu ant Switch'o? Labai nedaug. Turiu Super Mario, turiu dar vieną Super Mario. Turėjau Super Mario Party, bet tada Sigitas pasiėmė. Ką aš ten turiu dar? The Binding of Isaac. Turiu kažkokį keistą žaidimą pavadinimu Rogue Company, kur ten toksai lyg ir third person shooteris. Tipo, kaip CS'as, bet ne CS'as. Nu, kažkoks ten labai neaiškus žaidimas. Ir turiu dar vieną žaidimą, kurį galbūt mes pažaisim, tik tai reikia pridurti, kad tas žaidimas atrodo labai prastai ant Switch'o. Bet Kostas parašė, Assassin's Creed Odyssey buvo blogas žaidimas. Nu, aš manau, kad Kostai nemažai žmonių su tavim nesutiktų. Nes Assassin's Creed Odyssey šiaip yra geras žaidimas, bet man kažkaip atrodo, kad jie labai nuėjo į kitą pusę nuo tų originaliųjų žaidimo. Odyssey buvo geras, bet nu tik tai, kad man tas Assassin's Creed'as jau nebe Assassin's Creed'as, man jis, o kaip man čia pereit? Ait, man tenai reikėjo eit, okei. Tas Assassin's Creed'as jau net, man atrodo, nebe Assassin's Creed'as pasidaręs. Tas Assassin's Creed'as jau toksai labiau RPG tiesiog game'as. Nes man Assassin's Creed'as buvo tie antri Assassin's Creed'ai. Ezio ten kur trum būdavo, dabar ten kažkokia tiesiog RPG. RPG viduramžiai dar kažkas. Come on. Ai, man į apačią reikia, ne? Jo, sveikinam. Easy.
Kažkas paklausė, kokį pirmą žaidimą žaistum ant PlayStation 5. Aš asmeniškai tai Cyberpunk'ą norėjau, bet kadangi atidėjote, teks imti Valhalla. Kodėl jūs nenorite ant PlayStation'o imti iš karto Spider-Man'o? Kodėl jūs norit ant PlayStation'o žaisti kažką tokio kaip Assassin's Creed Valhalla? Ir jūs nenorit žaisti realiai žaidimo, kuris buvo sukurtas tai konsoliai, kur iš karto pamatysit ir gerą grafiką, ir gražų gameplay'ų, ir šiaip žinosit, kad game'as tikrai bus kokybiškas. Be visokiausių mikrotransakcijų ir su gera istorija. Nu, tiesiog geras game'as. Skaičiaus reikia, Hebra, vėl. We need a number. Šim galit realiai sakyti skaičių bet kurį, nuo 1 iki 100. Aš einu įsipilt vandens, o jūs kol kas pasakykit skaičių, gerai? Vieną skaičiuką. Please. Please. Nu, turim skaičių. Šiam 9, nu jūs parašė. Jo, davai pasiemam šiam 9. Labai įdomu, kas ant šiam 9 bus. 69. Ir 69 levelis yra The Icicle. Ne! Ei, padarom taisyklę, aš nenoriu labai žaisti šitų puzzle levelių. Nes aš durnas. 68. Tarkim. Wall Jumper. Claw Castle. Pabandom. Perėjo 6,7% žmonių. Rokas rašo, aš taupau Nintendo. Šaunolis. Nintendo šiaip yra geras daiktas. Ok. Kokią pelytę naudoja? Logitech, G, kažkas ten, kažkas ten, kažkas. Aaaaaa! Šiam aštuntas pradeda nervuoti irgi truputėlį. Kažkas paklausė, ar tu lietuvis? Ne, aš esu lenkas. Aš esu grina kraujas lenkas. Aš gimėjau Vilniui. Aš esu lenkas. Grina kraujas, neturiu nei vieno lašelio savyje lietuvio. Boy90 parašė, būtų gerai, jeigu remasterintų Assassin's Creed 3. Šiaip Assassin's Creed 3 aš niekados gyvenime taip nežaidžiau, bet aš žiūrėjau jo walkthrough. Tai šiaip atrodė kaip visai kietas game'as. Man visai patiko Assassin's Creed 3 visą tą, nežinau, istoriją, idėją. Visai jis kažkaip tenai kietai atrodė. Kažkaip aš nepagaunu, ką man to vietą reik padaryti, kad gerai praeit. Rokas parašė, kad aš taip nemėgstu konsolių, bet Nintendo įrodo, kad man jos patinka. Kodėl Nintendo įrodo, kad tau jos patinka? Kad Nintendo kaip tik neturėtų kažko labai įrodyti tau. Čia yra tiesiog Nintendo. Faina, aišku, bet kaip palyginė su žaidimais, kurias išleidžia kiti. Kaip pavyzdžiui, PlayStack'as arba PlayStation'as irgi. Ir ten jau checkpoint'as buvo. Velnis. Kažkas rašo, kad yra Assassin's Creed'as trečias remasteris, ne? Nu gal. Rokas rašo, kad Mario jam patinka. Jo, šiaip tom Nintendo, man atrodo, visą laiką ir laimėdavo. Tai, kad jie turėdavo tuos savo tokius ekskluzyvus, kaip Mario visą seriją. Zeldos. Ir taip toliau. Bet jie irgi velniai. Aš neseniai kaip tik žiūrėjau, kiek dabar kainuoja Nintendo Store nusipirkti Zelda. Nu, ten ta Zelda, kur labai buvo populiari, kur visi žaidė. Tas game'as kainuoja 70 eurų dabar. Kuris buvo išleistas praeitais metais ar už praeitais? Prieš porą metų išleistas game'as kainuoja šiuo metu 70 eurų. Septim! Ne prasme, jie taip lupa pinigus. Čia yra tiesiog insane. Nintendo žaidimai kažkodėl visą laiką labai laiko savo kainą. Ir
Kodėl toksai fenomenas yra, aš nežinau. Bet jie yra velniai dėl to. Rainys klausė, kokia yra tavo nuomonė apie Watch Dogs'us antrus. Watch Dogs'ai antri yra smagus žaidimas. Bet man gal truputėlį ten jau jie per daug tokį vat padarė geimą. Nu, ta prasme, ten su tais visais. Tu galėdavai realiai su jojo bėgiot ir užmuš žmogų. Su jojo. Nu, kažkaip, tipo, nežinau. Raimundas parašė, Zelda buvo išleista 2017. Tai tuo labiau, Zelda išleista 2017 metais. Ir tas geimas vis dar šiuo metu, palauk. Žiūrėki, realiai, aš nueisiu į tuoj, neš, man reikia nueiti į šopą. Nueisim į Nintendo šopą ir aš jums parodysiu. Zelda šiuo metu vis dar kainuoja 70 eurų. 70 eurų. Kur yra ta Zelda? Zelda. Let's go. Aš suprantu, kad tai yra nuostabus žaidimas, ko gero vienas iš geriausių. 70 eurų. Septim. Vis dar. 70 eurų. Už ką? Nu gerai, yra už ką. Labai kokybiškas ir geras gėjimas. Bet jeigu jis buvo išleistas 2017 metais ir jis vis dar kainuoja 7 eurų. Nu, kažkaip nežinau. Dažniausiai, jeigu žaidimas jau būna 3 metų senumo, nu, come on, jį tikrai galima nusipirkti. Ir aš nekalbu apie disko pirkimą, aš kalbu apie koks sunkus šių levelis, kas jį išrinko. Džiukas parašė, ko man prašyti, kad kalėdum nupirktų PlayStation'o VR'o ar Nintendo Switch'o. Aš manau, džiugai, kad Switch'o vien tik tai, kad PlayStation'o VR'as nėra labai, man atrodo, geras ir kokybiškas dalykas. Nes PlayStation VR'as yra... Nu, kas yra PlayStation VR'as? Ten, man atrodo, net ir tiek daug žaidimų nėra kokybiškų ir gerų ant PlayStation VR'o. O Switch'as... Ne, aš nepasakyčiau, kad ant Switch'o irgi yra milijonas gerų žaidimų, bet... Nu, tipo... Vis kažkaip, man atrodo, konsolė, kuri suri savo tokį identitetą, negu kaip, pavyzdžiui, ten tas. Nu, jūs klausė, kuris tau labiau patinka, Tekken ar Mortal Kombat? Man labai nepatinka... Nu kaip, negaliu sakyti, kad labai nepatinka. Man nelabai patinka tie fighting game'ai kaip Tekkenas ar Mortal Kombat, nes ten man... Arba aš tiesiog nemoku, arba aš esu per durnas tiem žaidimam ir aš nemoku ten su jais elgtis ir jų žaisti. Nu, davai. Cak, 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 cak. Kaip šitoj vietoj pereiti? Aš nesuprantu, aš kiekvieną kartą, kai daužiuosi į tą raudoną, aš visą laiką pataikau ant to. Man kažkaip reikia toj vietoj užsilaikyti ore ir tada aš jaučiu, kad pereisiu šitą levelį. Ir šiaip jis net neturėjo būti toksai sunkus. Gedrius klausė, per ką tu dabar žaidi per Nintendo Switch'ą. Čia jaučiu, kad gerai eina. Labai gerai eina. Kaip per sviestą. No. Sorry. Kaip toj vietai pereit? Aš bandau pristabdyti save, bet neina ten niekaip. What? Frixas klausė, ką manai apie Wolfenstein Youngblood. Labai geri žaidimai. Visa Wolfensteino serija, man atrodo, yra labai geri žaidimai, kurie yra... Nu, jie turi savo, nežinau, vaibą, stilistiką, kažką tokio savyje, kad... Galbūt pačia ta idėja, kad ten yra maždaug dar vis nacistinė Vokietija, ar ten nacijai laimėjo antrą pasaulinį karą ir dėl to viskas tai pereina. Tai vat, man atrodo. Klausė kažkas, kuri Mario dalis tau yra geriausia? Nu, tiesą pasakius, aš spirs... Ne viena, aš šiaip nekenčiu Mario. Durniausias žaidimas pasaulyje ir aš dar esu išsitatuiravęs grybą. Kam nežinau, nes aš nekenčiu šito žaidimo. Tai yra... Tiesiog. Tai yra... Demonų sukurtas žaidimas. Kad kankinti žmonės. Ir kas svarbiausia, jie pateikė viską taip labai vaikišką formą. Tipo Mario ten, ha, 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 vaikiškas žaidimas. Bet...
Šiaip šitas žaidimas yra tiesiog pragras. Ramūnas klausė, kokį Nintendo žaidimą siūlai. Šitą. Super Mario Maker 2. Tai yra žaidimas, kuris realiai yra endless, nes vat, visus levelius, kur aš šiandien žaidžiau šitam žaidime, visi leveliai yra sukurti pačių žmonių. Šitam žaidime yra netgi toolsas, kur tu tiesiog įsijungi ir pats gali sukurti visą žaidimo levelį. Ir tai yra netgi visai paprasta. Tai... Jeigu norit išbandyti Super Mario ir šiaip pažaisti tuos netgi klasikinius naujus Super Mario, realiai visus šituos 2D Super Mario, Super Mario Makeris yra tas gėjimas, kurį reikia žaisti. Prasme, jis yra wow. Netgi ir dabar, pasižiūrėkit, aš suprantu, kad galbūt Super Mario žiūrėti nėra taip smagu, kaip žiūrėti Call of Duty ar dar kažkokį ten Among Us. Bet mūsų šiuo metu stebė 160 žmonių, kaip aš tiesiog kartą po karto mirštu. Tai dar kartelį rodo, kad šitas žaidimas tai yra klasika. Ir klasikos negalima pamiršti. Čia kaip CS 16. Nu, tik tai. Amerikiečiai gal. Šiaip būtų bairis... Galima šito levelio nebežaisti, man jis labai nepatinka. Jazzmontas rašo visai kitas balsas lyginant su Power Eteriu. Taip. Tas Edgaras, kurį girdite per Power, tai ten yra kitas žmogus. Aš turiu brolį dvynį, kuris eina į radiją. Ir kitas Edgaras būna tiesiog va, per streamus. Tai tipo. Kas svarbiausia, mano dabar visas kambarys. Nu kaip, gerai, ne kambarys, bet mano... Mano visas šitas stalas atrodo taip žiauriai, žiauriai visas. Turėsime, laidų, lempų. Ant mano, vat, kairės kolonėlės šiuo metu yra stalinė lempa, kad jinai apšviestų kažkiek mano veidą. Šiaip mano Instagrame maestro Edgaras, aš storiuose esu įmetęs, kaip atrodo visas šitas setupas streamo. Nes... Aš pasijungęs savo laptopą, pasijungęs Elgato, laptopas yra prijungtas prie didesnio monitoriaus. Ta prasme, čia laidų yra košmaras, ta prasme. Čia man tiek dulkių reikės po to valyti, nes siaubas. Aš pradžioje galvojau, kad kai streamini, čia viskas yra labai paprasta, susijungi ir viską labai simple, bet ne, čia yra tiesiog bardakas, vienas didžiulis bardakas. Aš sakau, mano Instagrame, maestro Edgaras, arba žaidimų balso Instagrame, Z balsas, irgi galit pasižiūrėti, pačekint. Nu, tai prasme, tiesiog. Streamint yra tikrai pain in the... Pain in the butt. Nu, Jelis klausė, ar esi bandęs PUBG? Esu, bet man iš visų Battle Royale žaidimų vis tiek Warzone'as geriausias. Nes Warzone'as yra Warzone'as ir visi kiti saks ir šitas žaidimas yra... Aš nebežaisiu daugiau šito žaidimo.
Pabendraukim. Nojus parašė, kol kiti lauks Cyberpunk 2077, aš žaisiu Spider-Man Miles Morales. Teisingai. Teisingas pasirinkimas. Rainys klausė, ką imti? Ar seną gerą NBA 20, ar naują NBA 2K21? Aišku, kad NBA 2K21. Faktas. Ūkininkas rašo labai negražius komentarus šetuose. Galima aš jį užbaninsiu, palaukiu. Ar eina kažkaip užbanin žmonės man? Pin message remove, put under hide use. Kažką padarėjau, man atrodo, su juo. Jo, Mario mane įveikė. Bet nepaisant to, aš turiu kitą idėją. Kuriam laikui Mario mane įveikė? Tik tai kuriam laikui? Denis paklausė, ar esi bandęs kepiniuką 2020? Ne, bet atrodo kaip visai smagus žaidimas. Glory Hunteris klausė, matėjai atgarai, kad vėl nukelia Cyberpunką? Jo, mačiau. Ir tai, kad nukėlė tą geimą, yra saks, aišku, bet... Bet tegu jau žmonės geriau padaro gerą ir kokybišką žaidimą. Tada bus viskas cool. Manau, tikiuosi. Ok. Dar vienas nervų kupinas žaidimas. Kuris šiaip ant Switch'o atrodo nelabai gerai, ypatinga, kai žaidė per monitorių. Bet... Reikia pabandyti įvarčių įvaryti truputėlį. Aš tiesą pasakęs nelabai atsimenu, kaip valdyti šitą game'ą. But we're about to see. We're about to see some golds. No, bandom. Jezu, o kaip man linkam? O. Beveik. Nu, kodėl tu į mane važiuoji? Kodėl maniškiai teammate'ai yra tokie nubai? A? O, jaučiu įvartį. Ne, jaučiu įvarčiu. Yeah! Ok. Pirmas įvartis, labai gerai. Akivaizdžiai per replėjo matosi, kiek aš stipriai padedu savo komandai. Šiaip gražus įvartis visai gavus. Aš niekada nesuprasdavau, kaip kurie žmonės tiesiog nuo iš pačių pradžių sugeba įmušti įvarčius šitam game. Dabar sakome, kaip tai yra įmanoma. O! Ok. Nepalapapapapapap. Kur kamuolys? Ai va. Aš supratau. Jo, šit. X'as reiškia padaro taip, kad tu žiūrėtum tiesiai į kamuolį. Jei! Dar vienas įvartis. Na, jūs prašė, gerai, kad nukėlė Cyberpunk'ą, duos labiau sužibėti Ubisoft naujiems žaidimams. Nuo kada Ubisoft'o nauji žaidimai žiba? Ar kada nors jie žibėdavo? Man atrodo, kad nelabai žinau. Aš man... Ne. Ginamės. Vyrai, nieks nesigina. Kodėl nieks nesigina? Rūkas.
Rufas rašo, spausk džempinimo mygtuką daug kartus ir nukryps tik į priekį. Ok. Pabandom. Tada tu tipo padouble džempini. Ok. Geras tipsas, ačiū tau. Tik man atrodo, kad mums tuoj vėl įmuš įvartį. Ne, gerai, ačiū dievui. Kodėl niekas ant vartų nesėdi? O gali būt kažkas ant vartų, aš būsiu ant vartų. Ne, gerai, aš nebūsiu ant vartų. Nes man reikia mušti įvarčius. Come on. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Come on. Nu! Šiaip niekada gyvenime nesuprasdavau šito žaidimo. Nu kaip, suprantu pačią idėją, bet kaip žmonės padaro taip, kad jį žaidžia kokybiškai ir gerai. Ir ta prasme, kai kurie žmonės realiai moka jį žaist normaliai. O ne tiesiog kvailai važinėja su mašina į tą kamulį ir tiesiog daužosi. Tuoj, palaukit. Nu, ta prasme, kas čia vyksta šiuo metu? Čia tas pats, kas žiūrėt futbolą. Žaidimas, kuriame tiesiog už kebra daužosi į kamulį ir viskas. Ir dar mum įvartį tai lups. Ne, ne lups, gerai. Ai, kažkas susprogdinau, man atrodo. Ir mes to įvartį turėsime, ne? O. Beveik. Mano. Beveik mano buvo. Aivaras parašė, man Ubisoftas tai yra geriausia kompanija, o EA blogiausia. Tik kad žinok, man atrodo, Ubisoftas po truputėlį tampa antrų EA. Tipo, gal dar ne tiek, bet... kas čia buvo? Gal dar ne iki tokio lygio, bet, nu, tipo, jie, nežinau. Come on. Šiaip visai norėčiau šitam žaidimai mušt bent vieną įvartį. Taip realiai būtų kažkiek bent naudingas savo komandai. Nu? Mano. Mano, nu pra... Asistą, gavau bent jau asistą, tai labai gerai. Reiškia, kiek aš esu naudingas savo komandai. Kai ore esi nosų naudok ir ką daryt ir kelk aukštyn dar kažką. Aš nesupratau, tu pasakai, kad kai ore esu man nenaudot nosų ar naudot jį. Tai kad koks skirtumas ar aš jį naudosiu ar nenaudosiu? Mano? Ne mano. Šitą game'ą žaisdamas vėl prisimenu savo kūno kultūros pamokas, kai tiesiog realiai visi tenai daužosi, kažką ten žaidžia fulio, ką aš jau man tiesiog... mano turėjo būt! Tai kad aš pataikiau tą įvartį, žiūrėkit. Kas paskutinis lietė kamulį? Aš paskutinis paliečiau kamulį! Kodėl man davė asistą, jeigu aš paskutinis paliečiau kamulį? Aš realiai... Nu, svarbu, laimim. Ir mane labai nervuoja tas financelis. Jis mane pastovai daužos ir neduoda man normaliai išmuš kamulio. No. O, koks pasas. Mano. Ne mano, per tolį nuskrido. Vėl ant vartų nieks nestovi. Šiaip aš sakiau, kad aš stovėsiu ant vartų, tai... Ne, atsiprašau. Sakiau, va čia dabar sutinku, čia jau buvo mano klaida. Negaliu pykti nieko. Gintaras sako, gero vakaro visiems. Ačiū tau, Gintarai. Linkėjimai, Gintarai, gero vakaro, labanakt. Tram sekundžių lieka. No. Aš visiškai nemoku šito žaidimo žaist, wow.
Aš atsimenu, Dominikas iš žaidimų balso ir Power'o laidos, nu tikrai turėtumėt atsiminti, jisai šito game'o vat yra profas. Jisai pradėjo šitą game'ą žaisti, kada jis dar buvo betoj ar alfoj. Ir per kažkurį žaidimo balso tūsą mes atsimenu žaidėm visi kartu. Nu tai realiai, Dominikas aunina šitą žaidimą tiesiog. Jis realiai taip gerai žaidžia. Dominikas is the pro. Aštuntas levelis visai šiaip neblogai. Nepaisant to fakto, kad aš nepelniau nei vieno įvarčio. Atrodo vis tiek buvo visai neblogai. Liam Pro parašė online'as, taigi greitai atsibostantis dalykas be išliekamosios vertės. Nu, aš manau, atrodo, galima, žinok, pasikinčyt, ar online'as yra tikrai. Rematch'o? Ne, aš nenoriu rematch'o, eikit, kakot. Online'as, man atrodo, išliekamosios vertės irgi turi. Nu, nes klausimas, ar tu žaisi kokį single player žaidimą? Ten 30, 20 valandų. Mes galime eit competitive, ne, aš bijau competitive eit, nes bijau, kad mane labai suvartys. Burteris klausė, kodėl nusprendėjai streaminti. Aš nenusprendžiau, mane Sigitas privertė. Jisai turi mano apnuogintų nuotraukų. Ir sakė, jeigu aš nepradėsiu streaminti, jisai jas išplatins. Tai vienintelis, ką man reikėjo padaryti, tai pradėti streamint. O, beveik mano įvartis. No. Jau tikėjausi, kad bus toj vietoj. Come on. Kažkaip aš nepagaunu, kaip šitą žaidimą žaist visiškai. Tiesiog daužimasis kamuliu kažkoks. Pirmyn atgal. Man kažkas sprogo. Gerai. Dabar man atrodo, aš truputėlį sugadinau dalykus savo kolegai. No. Ne. Tai kodėl nieks ant, taigi stovėjo bičas ant vartų? Tai ką jisai daro? Ką darė mūsų vartininkas šiuo metu? Nieko. Jisai kaip tik padėjo įmuštą įvartį. No. O tai aš šiandien įmušiu kažką ar paliesiu bent jau kamuolį šitam žaidime, ar tai bus neįmanoma? Ne! Auris klausė, kaip atsidūrė į Power'į, kokia tai buvo istorija. Tiesiog Power'is kažkada prieš 3 metus į Facebook'ą įkėlė tokį video, kur klausė žmonių, ką jie veiktų Power'į, jeigu dirbtų. Ir aš įkėliau Facebook'ą video, sakydamas, ką aš veiksiu Power'į. Ir kitą dieną man parašė Power'io direktorius ir pasakė, hei, laikas į darbą. Nu, aišku, ten po to buvo darbo pokalbė ir taip toliau. Pasibandymai patys pirmieji. Ir po to anksčiau galų galia paėjo. Jo, tai kas nežino, tai mane galit girdėti ir per Power Hit Radio nuo 14 valandos darbo dienomis. Ir tenai aš bent jau įmušu įvarčius, o ne kaip šitam žaidime. Man realiai šitas žaidimas labiau nervino negu Mario, kuo mes žaidim. Nes čia aš tiesiog nieko nedarau. Aš važinėjau pirmyn atgal ir tai yra viskas, ką aš darau.
aš net kamulio praktiškai nepaliečiu šitam žaidime. Praėjo kiek jau 3 minutės šito game'o, rezultatas yra 1-0. Vis dar. Ir dar mes įvartį savo pelnėm. Liam Pro daugiametė išliekamoji vertė yra tik tai single player žaidimuose. A, nu kodėl, bet jeigu tu pavyzdžiui su nostalgija atsimeni kokį nors seną žaidimą, kur tu pavyzdžiui irgi labai gerai pavarydavai ir tau gerai sekdavosi. Multiplierį, ta prasme, kur tu ten žinai užsikėlęs daug levelius ir tau tenai būdavo žiauriai viskas cool ir gerai. Tai manau, kad ir tie žaidimai tada turi tam tikrą tokią išliekamąją vertę. Multiplierį, ypatingai tie, kur judėjai labai daug valandų, koks Warcraftas pavyzdžiui. Man atrodo, kad tie žmonės, kurie Warcraft'e yra įdėję daug valandų, jie tikrai pasakys, kad jiem Warcraft'as yra kur kas smagesnis žaidimas. Mano! Beveik. Realiai pavogė šitam golą iš manęs. Tai va tie žaidimai multiplierio, kur žmonės įdėję belinkiek valandų, man atrodo, yra gal netgi jiems yra svarbesni ir turi didesnį išliekamąją vertę, negu tiesiog single player žaidimai, kurie praeina per 20 valandų ir tada jau pamiršta apie tą žaidimą. Nes nu realiai, single player žaidimai man irgi labiau patinka, bet aš manau, kad tik vieni tie kiti turi tam tikrų savo kabliukų ir kom jie yra faini žmonėms. Rokas parašė, aš įdėjau labai daug valandų į RuneScape'ą. Nu tai va. Va, ir aš garantuoju, tau iš RuneScape'o yra labai daug fainų atsiminimų, Rokai, ne? Tau RuneScape'as, ko gero, buvo irgi vienas iš tų game'ų, kur yra wow. Ir tu dabar iki šiol jį atsimini kur kas geriau, negu, pavyzdžiui, kažkokį tai single player žaidimą, kuris, pavyzdžiui, turėjo labai gerą istoriją. Ta aš ir turiu menį, kad kai kurie multiplayer žaidimai žmonėm, kurie tikrai praleido ten labai daug valandų... Jau tikėjusi, kad bus, kurie praleido ten labai daug valandų. Jie yra žmonėm kur kas vainesni ir mielesni negu šitas gi. Negu tiesiog single player žaidimai, kurias pažaidė tuo metu, kai žaidė būna faina, o po to perini ir po mėnesio tu net nebeatsimini istorijas. Nu nes realiai, man pačiam patinka labiau single player žaidimų žaist, bet kai po to net nebeprisimini istorijas, tai nu tipo. Bet vis tiek visą laiką rinkčiausi single playerį, o ne multiplayerį. Koks prastas šitas game'as buvo, Jėzau. Atsiprašau visiems, visų, kurie turėjo tai stebėt. Fu. Tiesiog. Ejau. Andis parašė, gal kokį Apex'ą varytum pažaist už 8 dienų naujas sezonas. A, dėl tų naujų žaidimų, kitų žaidimų, tai ten numatai. Viskas remiasi į techniką, o Sigitas vis dar nenupirko mano naujo kompiuterio. Tai tipo. Kol naujo kompo nėra, tol negalim žaisti labai galingų game'ų. Nu, arba galim žaisti per konsolę, bet reikia PlayStation 5. O PlayStation 5 kažkaip Lietuvoje dar sunkiai. Liamas Pro rašo, The Last of Us istoriją irgi jau pamiršęs? Nu, Last of Us istoriją kažkiek atsimenu, bet vis tiek, nu. Pavyzdžiui, aš Team Fortress 2 su be galo daug valandų žaidęs ir man tas žaidimas... Atmintyje yra išlikęs kur kas labiau negu Last of Us. Trapkis parašė, jeigu neprisimeni single playerio istorijos, tai reiškia, kad istorija nebuvo jau tokia gera. Aš beveik visas single playerių istorijas pamenu. Tu esi melagis. Nu tikrai tu neatsimeni visų single playerio istorijų. Nu tikrai ne. Nu garantuoju, kad ne. Ne, tikrai tu neatsiminsi visų savo single player žaidimų istorijų. Tikrai ne. Ir man reikia tūlika.
Panda parašė, ar tiesa, kad Cyberpunkas atidėtas vėl mėnesiui. Taip, tai yra tiesa. Gruodžio 10 dieną išėjo šitas žaidimas. Nu, jūs klausė, kas jums geriau, Watch Dogs ar GTA? Kas per klausimas? Nojau? Nojau, atsijunk šitą savo kvailą klausimą. Kas per game'as, kuri man iš karto mane įmeta ir aš jau pralaiminėjau 2-0? What? Kaip suprast tokius žaidimus? Čia maždaug įeini iš karto ir tu jau pralaiminėjai 2-0 ir va tau. O! Ačiū. Aš tiesą pasakęs net nelabai stengiausi, bet ačiū. Ačiū. Karolis klausė, ant kokio kompo tu žaidi? Ant šiuo metu mes žaidžiam ne ant kompo, o Nintendo Switch'o. Nes Nintendo yra smagu. Tik tai šitas game'as ant Nintendo atrodo labai prastai. Ypatingai, jeigu žaidžiat per monitorių, tai, nu, ta prasme, košmaras. Ir anti-aliasingas, tekstūros, viskas atrodo labai prastai. Nu, nepalyginsi, kaip šitas game'as atrodo ant kompo normalaus, ar ne PlayStation'o ir kaip ant Switch'o. Bet vėlgi, jeigu šitą game'ą žaistumėt ant to handheld'o Switch'o, tai visai ir pasivelnio turbūt jisai atrodytų netgi. Yra, dar vienas yra. Beveik. Velnės, aš jau tikrai galvojau, kad dar vienas bus. Šiaip gerai, prisipažinsiu, kai šitam žaidime įmuši įvartį, tai būna visai smagu. Bet tik tai, kai įmuši įvartį. Visa kita yra tiesiog kančia. Ne tokia stipri kančia, kaip Super Mario buvo, bet irgi kančia. Jezu, tai galima čia kažką... No. Jezu. Ką jūs darot? Ir mes galim įmušti dar vieną... Palaukit, man kažkaip reikia naudoti, man atrodo, mano galinį, nes aš visiškai nenaudoju savo galinio važiavimo. Ir kodėl mano teammate'ai tiesiog šokinėja pastoviai į tą kamulį ir man neduoda jo pamušti. Toj. Ne! Šaunuoliai. Firlės klausė, kokia tavo nuomonė apie Metal Gear Solid seriją, ar žaidėjai? Žaidžiau. Ir manau, kad overrated. Nu ne, nėra overrated, aš esu per mažai žaidęs Metal Gear Solid žaidimų, bet žaidžiau vieną iš paskutinių ir tai yra labai geras žaidimas, bet vėlgi. Man atrodo, kad Hideo Kojima jis turi tokį savo braižą, nežinau, stilių žaidimų. Ir tiem žmonėm, kuriem patinka jo žaidimai, nu ten yra tiesiog labai didžiuliai fanatikai ir jiem tie žaidimai yra amazing. Bet man nei Metal Gear Solid, nei visi tie Death Stranding... Dar vienas įvartis! Šitas dar gražesnis buvo, matėt? Matėt šitą įvartį? Wow! Šitas žiauriai geras buvo. Sok tokį. Šitas žiauriai geras buvo. Nice. Ok, mes turim vieną minutę įmuš dar vieną įvartį. Bet ką aš turėjau omeny apie Hideo Kojima, tai kad... Jisai yra frikas. Ir jo žaidimus žaidžia tik tai frikai. Tai vat, jeigu jums patinka Hideo Kojima, garčiausiai jūs esat frikas. Nu, kem sekundžių, įmušam dar vieną įvartį, prašau. Ar man viską vienam reik daryt? Da, taip. Ne, nu, come on. Yes, yra, 3-3. Nice. 3-3. O tai čia būna overtime'as, jeigu tada būna lygu viskas, ne?
Comebackas. Andis klausė, ar tai yra comebackas. Taip, tai yra comebackas. This is a comeback of the century. 3-3. 25 sekundės. Palaukit, jaučiu. Ne, per toli buvau nuvažiavęs. Ne, kodėl nieko nėra ant vartų? Come on, grįžk ant vartų. Tiesiog ginamės. Velniop, ne. Įmušom tiesiog įvartį paskutinį. Negaliu, jis mane labai gerai gina. Kas dabar bus? Overtime'as. A, tai ir dabar overtime'as jaučiu iki pirmo įvarčio, ne? Ok. Kaip nepataikiau, kaip blogai. Gerai, dabar reikia susikaupti. No, tai imam. Hebra, vėl nieks nestovi ant vartų. Tegu tas feilas stovi ant vartų. Arba aš galiu, ne, aš nestovėsiu ant vartų, aš nenoriu stovėti ant vartų. Aš nemoku stovėti ant vartų. Pasuot man reikia. Čia kaip kėmė būdavo, žinot, išeina fulė pažais Hebra ir pasa. Ir žinai, kad papasosi ir vis tiek jisai nepataikys. No. Ne. Aš bandžiau daryti viską, kas įmanoma. Karolis klausė, koks yra tavo kompiuteris. Jis yra laptopas, MSI'aus, i7, ten brūkšnelės 9, kažkas. RTX 2070, 16 GB RAM'o. Kažkas ten, nėra kažkas ten labai vau, bet atlieka savo darbą. Trapiksas klausė, kaip čia taip atsitiko, kad Ghost of Tsushima tau nepatiko. Nežinau, tiesiog tas žaidimas, jisai toksai... Nu nežinau, man šiaip nelabai ten gal ta samurajų stilistika ir visi tie dalykai patinka. Tai gal dėl to ir tas pats Ghost of Tsushima neatrodė toksai... Nežinau, įdomus? Nes aš bandžiau realiai žaist, bet nu, užtruko man 15 ar 20 minučių. Gal reikėjo tiesiog ilgiau pažaist. Ir mane labai nervino, kad ant PlayStation 4 tu tą žaidimą, nu bent jau paprasto plėsteko, ne ant Pro, reikia žaisti ant 30 FPS'ų. Tai vat gal, kai ant PlayStation 5 išeis ir bus šiam FPS'ų, tai gal bus truputėlį geriau, bet jau šiaip tas žaidimas game'o ant 30 FPS'ų, nu jau taip kažkaip prastai, nežinau, tas pats Lestovas, kuris buvo ant 30 FPS'ų, nu labai, labai prastai buvo. Nu taip norėjosi tų 60'ies. And go! Yra iškart... Ne, nėra. No. Kažkaip man kartais atrodo, kad šitam žaidime teammate'ai padaro dar daugiau bėdų negu pagalbos, ne? Nes realiai kartais atrodo, kad teammate'ai dar labiau truputėlį sufeilina dalykus. Ir... Ne. Nu, jūs rašo, aš jau pripratęs ant 30 FPS'ų. Jo, kai tu pripranti, tai faktas tada, kad tau jau tie 30 pasidaro normalus dalykas. Bet, nu, tipo... Kai pripranti prie 60, tada grįžti prie 30 yra labai sunku. Vat, dėl to ir norėtųsi, kad jau ant tų naujų konsolių viskas būtų, kaip aš nepataikiau. Periplėjau dabar labai durnai atrodysiu. Nes aš pašokau lygiai toj... Ir va, aš pareinu. Dėl
Denis klausė, ar tavo laikais buvo PlayStation 2. Jo. Aš nelabai tik tai žinau, kas yra mano laikais, bet jo, mano laikais buvo PlayStation'as. Mano pirmoji konsolė buvo Sega. Yeah, labai geras įvartis. Ir Sega buvo visai gerai. Sega buvo cool dalykas. Kažkas prašė, kompo galingo neturiu, todėl tenka žaisti su PlayStation 4. Tai PlayStation 4 dar iki šiol atlieka savo darbą. Nu tik tai, kad gamei galbūt nebeatrodo taip gerai, kaip norėtum, kad atrodytų. Ypatingai, kai lygini su gerais kompais. Bet ne, nu vyrai. Praleidom. Kukulis parašė, būtų gerai, kad padarytų Godfatherio remasterį. Šiaip jo, būtų irgi. Yra labai daug žaidimų, kurių remasterį turėtų padaryti. Bet tai, kad jie dabar šiaip remasterino tą Mafiją, tai čia yra wow. Nu realiai, vos ne vienas iš geriausių metų žaidimų yra Mafija, ta Definitive Edition. Kas nebandė, tai tikrai, hebra, nu žiauriai geras gėjimas. Visom prasmėm. Ir istorija pati, visas istorijos pateikimas. Šiaip, žinot, tai, kad yra be galo senas žaidimas ir kaip jie pateikė visą istoriją. Tikrai yra cool dalykas, labai labai. Denis klausė, ar tau patinka Tony Hawk serija? Nesu kažkiek žaitęs America's Most Wanted, man atrodo, dalį, bet matai, aš nelabai, niekada nebuvau labai skateris, tai man tie Tony Hawkai, tipo, nei šilta, nei šalta, bet visai bairis. Šiaip norėčiau dabar pažaisti kokį nors gerą skaitimo žaidimą, bet buvo geišėjęs tas irgi remasteris pro skaterio pirmo ir antro. Bet kažkaip taip pradė dar neteko išbandyti, tai vat nežinau. Galėtų kokį realistišką skeitinimo žaidimą, nes aš irgi čia su vienu draugu šnekėjau. Jis ten tipo skateris kažką. Ir sakiau, kad pro skaterio remasterį išeina, bet sakė, kad jis norėtų labiau tokio realistiškesnio skeitinimo žaidimo. Ir būtų realiai cool, jeigu jo padarytų tokį realistišką skeitinimo žaidimą. Nes tie Tony Hawk'o pro skateriai, jie tokie, nu, jau labai arkados, kur ten pašok į dangų labai aukštai ir ten darai triukus. Nu, toks labai labai atrodo kaip geimas. Šitas geimas šiaip irgi pradėjau nervuot vėl. No, kamaliuką pasidalinam, hebra. Pasidalinam kamaliuko, sakau. Pala, aš pelniau vieną įvartį per šitas varžybas, ane? Atrodo jau. O, visą laiką, kai aš noriu mušt tiesiai link vartų, atsiranda kažkoks... Labai norėjau jį negražių žodžių pavadinti. Mano teammate'as, kuris tiesiog sugadina visus reikalus. Absoliučiai viską sugadina. Nu, at ir dabar, kas čia buvo? Tiesiog sprogo kažkas. Nes mano... Mano draugai teammate'ai, jie tiesiog... Kažkaip man mėgsta gadinti reikalus ir neduoda man normaliai įmušti įvarčių. Gerai, susikupiam. Susikupiam ir dabar tikiu, kad tuoj bus 3-2 mūsų naudai. Opa. Nu, prašau. Nu, jo, šitas geras buvo. Labai nice. Šitas žiauriai geras. Didysis skaičiuotuvas pasakė, aš norėčiau Call of Duty Black Ops 2 remasterio su multiplayeriu. Labai žinok, tikėtinas dalykas, kad greitų metų gali remasterinti kokį nors Call of Duty dar vieną, nes taigi dabar visai populiaru yra remasterintos Call of Duty'us. Man atrodo, jie suprato, kad iš to dalyko gali užsidirbti visai nemažai pinigų, ypatingai iš tų kokybiškų gerų Call of Duty'ų. Ar bus 4-2? Sensacija? Ne, nebus 4-2, bent jau kol kas. Arba bus? Yeah! Ha-ha! 4-2! Gintaras klausė, kokios mintis dėl Cyberpunk'o dilėjaus. Kol kas labai geros, nes tik ką įmušiu įvartį ir esu labai laimingas.
O šiaip gerai, kad dileino tą Cyberpunk. Nu gerai, nėra gerai. Nes kai pagalvoju, kad šiaip jis pagal idėją turėjo išeiti balandį, tada jie padarė dar vieną dileijų iki rugsėjo. Tada rugsėjo jie pasakė, kad sorry Hebra, mums reikia dar vieno dileijaus. Ir jie jį dileino iki lapkričio. Ir dabar čia jau yra berods trečias. Nekreipki dėmesio šitą įvartį. Ir dabar yra trečias dileijus, kurie pasakė, kad dabar mes dileinam iki gruodžio 10. Nes mums reikia ištestuoti šitą game ant senesnių konsolių, naujesnių konsolių, asmeninių kompų ir taip toliau. Bet gerai, tiesiog, tegu jie dirba kiek patys nori, nes Hebra, nu, Cyberpunk'o devai, CD Projekt Red yra pasakę, kad jie nuo 2019 metų prie to žaidimo dirba po 16 valandų per dieną. Kiek mes turim žmonių, va, čiate dabar žiūrinčių, kurie yra dirbę po 12 valandų į dieną, kurie turėdavo 12 valandų darbo dienas? Jūs tikrai žinot, kad 12 valandų darbo diena yra labai varginantis dalykas. Tai va, tai įsivaizduokit, sėdėt prie kompo, aišku, jie ten turi pertraukas, ten valandos kažkelių, bet 16 valandų dirbti nuo 2019 metų berods gegužės. Ir kaip mes pralaimėjom? Ai, ne, mes laimėjom, ačiū Dievui. Įsivaizduokit, dirbti po 16 valandų į dieną nuo 2019 metų gegužės mėnesio. Ir jie iš vis sakė, kad, palauk, prieš porą, man atrodo, mėnesių mačiau straipsnį, kurie sakė, kad jie 6 dienas per savaitę dirba. Prasme, žmonės aria 16 valandų į dieną, 6 dienas per savaitę dirbt prie vieno ir to pačio game'o. Tai įsivaizduokit, kaip jie stengiasi. Tai jeigu jie sako, kad jiem reikia dar truputėlį daugiau laiko Cyberpunk'ui normaliai developint, gerai, tegu pasiema visą tą reikalingą laiką. Ir bus labai juokinga, jeigu išeis game'as ir bus jis labai prastas. Mes dar va šiandien susigytų šnekėjom. Bus žiauriai trolas, jeigu išeina tas game'as ir jis bus, kaip žinot, kaip buvant su No Man's Sky, kai išėjo No Man's Sky. Nes visi galvoja, kad No Man's Sky bus kažkas tokio neįtikėtino, ten kosmosas ir taip toliau. Bet galų gale No Man's Sky buvo tiesiog, nu, tiesiog. Po kurio laiko, po visų update'ų jie padarė, kad No Man's Sky iš tiesų būtų geras ir kokybiškas žaidimas. Bet pradžioje, kai jis išėjo, jis buvo, nu, tikrai trešas. Ir aš tiesiog labai tikiuosi, kad su Cyberpunk'u taip nebus, kad realiai, kai jau išleis, mes iš karto gausim tą tokį gerą nušlifuotą produktą ir gerą žaidimą, kuris tikrai bus kokybiškas, o ne tiesiog, nu, be. Kažkas prasto. Gaila, kad naujas Call of Duty bus ant seno varikliuko. Jo, Dovydas parašė dėl Call of Duty. Aš irgi nesupratau, kodėl jie pasiėmė tą seną varikliuką ant Call of Duty to Cold War, kai jie turėjo labai gerą varikliuką su Modern Warfare, bet Sigitas irgi čia kažkada pasakė gerą mintį, kad jie galbūt pradėjo developint Call of Duty Cold War dar tada, kai jie nebuvo sukūrę Modern Warfare to naujo varikliuko pilnai. Tai jie tiesiog jau iš anksčiau dirbo ir aš beveik įmušiau į vartį, bet ne. Ir dėl to tiek jiem truputėlį ir užtruko tas visas. Ir dėl to dabar jie išleido naują Call of Duty ant seno varikliuko, bet šiaip aš girdėjau, kad Cold War'as jisai kaip game'as toksai, nu, nebus kažkas labai wow. Bent jau kol kas iš tos betos, kur ten buvo praeita ar už praeitą savaitgalį. Jis toksai meh. Gerai. Pats laikas gelbėti šitas varžybas ir įmušti įvartį į savo. Šiaip gerai, sutinku, šitas game'as visai gali būti smagus, kai įmuši įvartį. Tada visai yra fun. Bet kol... Jo, kiek turbo. Bet kol neįmuši nei vieno įvarčio, tai kažkaip tipo... Nu, tipo, toksai tas game'as. Gerai. No. Bandė. Teammate'us labai bandė. Bet jam biški nepavyko. One minute. Ne. Ne. Gerai, išgelbėjom. Labai gerai, išgelbėjom. Įmušam, davai dabar dar vieną įvartį ir bus ramu jau tada šitose varžybose. Please. Dar vieną golą. Ir bus dar vienas išgelbėtos varžybos. Ne. Frizzy sako, ką manai apie Watch Dogs Legion, kuris išeina už kelių valandų. Aš manau, kad Watch Dogs Legion, labai sunku pasakyti, bet kažkaip aš manau, kad vis tiek nebus taip gerai, kaip jie galbūt
reklamavo, kur ten sakė, kad galėsit valdyti bet kurį žmogų ir taip toliau. Man atrodo, kad čia tiesiog buvo truputėlį iš marketingo pusės pas juos toksai, tipo, skambus kalbėjimas. Ir galų gale, tas gėjimas bus neblogas, bet aš nemanau, kad kažkas bus wow iš Watch Dogs Legion. Šiaip labai norėčiau. Ir norėčiau tą gėjimą išbandyti. Ir tikrai norėčiau, kad jisai būtų geras ir kokybiškas. Tas galų gale toksai tikrai kokybiškas Watch Dogs. Bet kažkaip... Ne! Visą paskutinį savo gėjimą šiandien! Ne! Eik, tu savo rimtai. Senė, tu rimtai. What? Ne, nu tai aš tai negaliu dabar žaisti po tokio įvarčio. Ta prasme, jis iš karto visą moralę numušė. Burteris klausė, kaip tau speedrunai, pavyzdžiui, kad esi Andreso, Minecrafto ir taip panašiai. Ar esi pats daręs speedrunus? Ne, speedrunų aš nesu daręs pats, bet... Aš manau, tie žmonės, kurie juos daro, turėtų būti užbaninti. Nes... Ta hebra tiesiog laužo žaidimus. Kažkada mačiau Resident Evil 2 to remasterio speedruną. Ten hebra praėjo visą game per 15 ar 20 minučių. Taip, prasimimo taip. Bet... Šiaip fun. Pasižiūrėti tų tokių speedrunų yra tikrai kartais labai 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 fun. Koks mikrofonas čia yra? Čia yra Rode NT2.A. Rode microphone. We got Rode microphone here. Džiugas sako, Edgarai, ar gali pasiūlyti kokį nors žaidimų ant Nintendo Switch'o? Jo, Super Mario Makeris 2. Jeigu atsuktum šitą streamą, pažiūrėtum, kaip man patiko šiandien jį žaist. Ir tai yra tikrai labai geras žaidimas, kai tu perini lygį. Bet kartais... Tas žaidimas gali šiek tiek supykdyt. Supykdyt iki tokio lygio, kad tu greičiausiai reičkvitinsi. Bet šiaip, nežinau, nu man be Mario, aš realiai Switch'ą pirkau tik tai dėl Super Mario. Ir aš praktiškai jokių kitų game'ų nežaidžiu ant Switch'o išskyrus Mario. Tai žinok, aš nelabai galiu kažką patart. Zelda yra be galo nuostabus žaidimas. Breath of the Wild. Bet jis kainuoja kažkodėl tai vis dar 70 eurų Nintendo Store, tai... Nu... Priklauso, kiek tu nori išleis pinigų, bet... Faktas yra tas, kad netgi nusipirkęs Nintendo nebus taip, kad tu išleisi mažai pinigų ant... Žaidimų, nes jie vis tiek kainuos, nu, nemažai tikrai. Tiesa, Nintendo online paslauga yra kur kas pigesnė, jeigu tu, tarkim, PS Plus'ą... Internetą metams gali pasiimti už kiek tenai, berods 60 eurų, ar PAM. Tai Nintendo online'as metams kainuoja 20 eurų. Kas yra visai nice. Nes be to Nintendo online'o tu negalėsi žaisti žaidimų, kaip vat, pavyzdžiui Rocket League, ar kažko kito, kurie reikalauja interneto. Ir žaidimo su kitais multiplayer režimu. Kažkur jau porą minučių tiesiog daužomės ir nieks net nesugeba kamulio nuvesti iki vartų. Tai gal bent dabar? Prašom kažkas, kažką, ne? Please. Guys, please. No. Ne. O, gera gynyba. Buvo gera gynyba. Kažkas parašė, būtų gerai, jeigu remasterintų Call of Duty patį pirmą. Jo, šiaip būtų geras, jeigu pasimtų tuos Call of Duty'us pačius pirmus, kur... Antras pasaulinis karas tenai biuras buvo, ne? Tie patys pirmi Call of Duty'ai ir padarytų iš jų... Kas čia daros? Ir padarytų iš jų kažką panašaus. Būtų žiauriai gerai. Būtų žiauriai cool. Jeigu realiai pasimtų tą vieną pirmų Call of Duty'ų ir padarytų tokią naują remasterį... Tarkim, su Modern Warfare grafikom. Žiaurigi gerai būtų. Bet kol kas lieka tik svajot.
Beveik, Antanai, beveik. Na, šiaip geras šitas buvo kikas, nesakykit, nu tikrai geras. Na? Na? Cakt! Kaip ten kažkas man sakė, kaip... Ai, du kartus reikia paspausti, double jump padaryti, okei. Okay. Gerai, dabar žinosim. Tai. Gerai, vis tiek neišė. Oi ne, kažkaip žinok, kad šitos varžybos, man atrodo, pas mus jau truputėlį feilas. Povilas sako, gal gali pakartoti, koks yra mikrofonas. Mikrofonas yra Rode NT2-A. Nu bent jau tai parašyta čionai, ant jo. Tikiuosi, kad tą pasakiau. Kažkaip, žinokit, man atrodo, čia ne kažkas bus iš tom varžybom. Nu, visiškai čia vienus vartus gaunam. Ir kažkaip net nebetikiu aš to comeback'u. Vat moralė, visą laiką yra moralė, tas dalykas, kur jeigu... O, gerai, gerai, bus. Suskis. Koks jisai suskis? Och, tu suski. Suski. Koks jisai suskis, aš jau buvau praktiškai mušęs įvartį, o tas suskis sususkino labai stipriai, suskis. Nu bet nieko, eina tas suskis, suskin toliau. Viena minutė. Pats laikas comeback'ui. Gerai, labai prastai. Kokį Nintendo ekskluzyvą norėtum pamatyti? 4-0. Nei vieno turbūt, nežinau. Nėra dabar, man atrodo, tokių labai wow Nintendo ekskluzyvų, kurias norėčiau pamandyti. Mantas sako, grafikos kaip 99 metų kompo. Jo, nes mes žaidžiam ant Nintendo Switch'o, mantai. Ir šitas game'as ant Switch'o atrodo realiai labai prastai. Nu, tipo. Ne kažką. Lukas parašė, man patinka, kaip vos neištari ir suvaldai žodžius. Lukai, man tu patinki? Think about that. Nu, tai vyrai gal apsiginam dabar bent jau? Ne, nereikia, 5-0. Iš... Nu, jis parašė Friday the 13 dabar gerai būtų pažaisti. Nes tipo Halloween'as. Halloween'as yra išgalvota šventė. Nežinau, man kažkaip Halloween'as niekados netrodė kaip kažkoks labai didžiulis partis. Tipo, tiesiog toksai, dalykas. Kalėdos, va suprantu, dalykas, bet Halloween'as, nežinau. Niekados kažkaip nebuvo tas žmogus, kuris labai persirenginėjo. Gal būtų Bairys atšvest, kad nors normaliai Halloween'ą. Taip, kokybiškai. Glory Hunteris dar parašė, ar aš čia esu vienintelis, kuris iš tų žmonių, kuris žaisdavo Mario Bros. Per Nokia telefoną. Ne vienintelis, žinok, aš irgi žaidžiau. Šiaip ir dabar yra visai neblogas ant Androidų ir iOS'ų, man atrodo, Super Mario Run. Jis irgi čia senai jau buvo išleistas, man atrodo. Frizis klausė, kokios nuomonės yra apie Mafia Definitive Edition. Mačiau seną žaidimo balsas žaidė per streamą. Nuostabus žaidimas. Mafia Definitive Edition yra nuostabus žaidimas. Amazing. Nu realiai, šių metų top 3 pas mane laisvai patinka. Tikrai žiauriai geras game'as.
Geras tiesiog remasteris. O visa istorija, visa tai, ką jie ten buvo padarę prieš tai dar. Su tuo pačiu pirmu išleidimu, 2000-ųjų pradžioje šiaip jisai buvo geras gėjimas, tai jie tiesiog iš gero gėjimo padarė dar geresnį. Raimundas prašė, 5-0 dar nėra taip blogai, esu pralaimėjęs 9-1. Aš jau būčiau sudaužęs ekraną, jeigu būčiau 9-1 pralaimėjęs. Fu, kaip šitas mapas baisiai atrodo. Tvartas kažkoks. Fu. Ew, aš net nenoriu žaisti šitą žemėlapį. Ew. Užtenka, kad keulės dar išlystų. Ew. Mums reik vieno įvarčio, ne? Kas čia? Mums reik vieno įvarčio iki laimės. Ne, ne, mums reikėjo, ne jums. Velniai. Nu, davai, įvartį. Ne, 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 ne. Ah. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Nu, tai traukis iš kelio, man reikia kamuolį pasimt. Vieną minutę. Ir mes visiškai malam šakės, kaip mes malam. Kažką. Ką tikrai nereiktų malt. Nu. Tiesa, hebra, naujienos, apie kurias reikia pakalbėti. Žaidimų balso laidos per Power'į rytoj nebus dėja, nes per Power'į mes bandom saugotis truputėlį nuo COVID ir dabar nesikviesti svečių pas savo į studiją, dėl to žaidimų balso laidos rytoj nebus. Tai šiaip galvojam kažkada daryti galbūt, o, koks seivas, daryti tiesiog iš namų laidas, kur mes maždaug kalbam su apie naujienas, nežinau, arba su Roku, arba su Sigitu. Bet šį ketvirtadienį dar žaidimų balso laidos nebus. Kas nežino, tai šiaip aš turiu ir laidą per Power'į, tai nuo 2 valandos darbo dienom galite įsijungti, pačekinti. Smagai praleisti savo laiką. Arba dar daugiau šiaip užkulisių radio gyvenimo, gamingo dalykų. X-Faktorius galite pamatyti mano Instagrame Maestro Edgaras. Ir aš į savo Instagramą kaip tik dabar kėliau visą vaizdą, kaip čia atrodo visas šitas streamo setupas. Čia yra laptopas, čia yra kamera, čia yra laidų maždaug 1 milijonas. Nu žodžiu. Milijonai dalykų čia yra aplinkui, tai jeigu norit pamatyti, kaip viskas tai atrodo, šitas labai didžiulis bardakas, tai galite užsukti mano Instagramą, Maestro Edgaras, arba žaidimų balsų Instagramą irgi, tenai viską pamatysit, kaip viskas atrodo. 10 valanda jau Lietuvoje, tai laikas po truputėlį atsisveikinti, Heber. Kažkas paklausė, ar esi žaidęs LA Noir. Jo, esu žaidęs, bet niekados neperėjau, nes tas žaidimas kažkaip ant galo pasidaro labai toksai... Nuobodokas, ne? Nežinau. LA Noir šiaip geras gėjimas buvo, bet man kažkaip ant pačio galo jis toksai tapo. Ech. Galime spagruoti truputėlį liūdnos muzikos, nes jau streamą pabaiga. Oh! Taip, man reikia sad music, sad. Mes esam about you. Mes visada rūpinamės pirkėjo apsaugą. Reklamų nereikia, ačiū. Skaičiuotuvas sako, davai atsineškam pabaigos Meškino Sigitą. Meškino Sigitą nebėra, žinokit jau. Meškino Sigitas iškeliavo anapilin. Deja. Bet... Bet viskas, bičiuliai. Ačiū, kad buvot kartu. Ačiū, kad žiūrėjot. Gražaus jums vakar. Ir...
Sėkmės gyvenime. Dar, manau, susimatysim. Update'as, Sigitas man dar nenupirko naujo kompo, tai nežinau, kaip bus su kitais naujais žaidimais ir jų streamais. Tikėkime, kad artimiausiu metu kažkada pavyks, bet dar kol kas. Kol kas chill. Tai ačiū jums. Ačiū. Gražaus vakaro. Nepamirškit, rytoj išeina Watch Dogs Legion. Gruodžio 10 dieną išeina Cyberpunkas. Lapkričio 19. Cyberpunkas neišeina, bet išeina PlayStation 5. Tai jeigu kažkas kažkur rasite PlayStation 5, parašykit man. Nes aš labai noriu šitos konsolės ir neturiu iš kur nusipirkti. Ir paskutinis klausimas, į ką atsakysim. Glory Hunteris paklausė, ar apsimoka žaisti Payday 2. Ne. Buvo nuostabus žaidimas kažkada, bet dabar jisai labai aidžino prastai. Dėl to dabar Paydayus 2 atrodo taip. Ne. Tai va. Viskas, hebra. Labanakt. Labanakt. Labanaktis. Viskas. Negaliu žiūrėti vienu momentu į kamerą ir paspausti stop stream, tai palaukit.